raganius ir jo mokinys. Buvo toks senas žmogus ir turėjo mažą vaiką. Nebeišgalėdamas jam duonos užpelnyti, bedas elgetauti. Atėjo į tokią trobelę, pasiskundė, kad sunku senam vaiką auginti, o tas trobelininkas ir sako, čia yra toks ponas, ima vaikus auginti, gali tu jam nuvesti, jis užaugins ir išmokys. Nuvedė žmogelį savo sūnų pas poną, o tas ponas buvo raganius ir mokė vaikus raganyščių. Raganius apsiėmė to žmogaus sūnų auginti ir mokyti iki 20 metų. Tik gerai įsidėmėk tą dieną, sako, kad spėtum ateiti, kai bus lygiai 20 metų. Jei tik kokią dieną pasivėlinsi, tai vaiko nebegausi, jau liks pas manem žinai. Praėjo 19 metų, jau ir 20 baigėsi, senas suskaitė, kad bus paskutinė diena, eina pas raganių. Atėjo prie vartų, viskas užrakinta, užeiti į dvarą niekur negali, stovi už vartų. Pamatė sūnus, kad tėvas jau laukia, atėjęs jam sako, gerai atėjai, dar ne vėlu, tik įsidėk į galvą, ką aš tau sakysiu. Par jos ponas atrakins vartus ir įleis tave į dvarą. Bet tau manęs taip netiduos. Pirmiausia, išleis 3 karvelius. Tai aš ten vienas būsiu, tau reikės mane pažinti. Aš su snapeliu krapštysiu sparniuką ir kai klaus, kuris tavo sūnus, tu parodyk į mane. Dar to nebus gana. Paskui išleis 3 varnus, tai aš tau labiausiai suksiu apie galvą, o tu mane griebk ir sakyk, tai šitas mano sūnus. Dar ir to nebus gana. Paskui išleis mus 3 ponaičius, visi 3 vienodais apdarais ir vienodo veido, tik man iš kišenės bus matyti kamputis kepetaitės, tai tu į mane parodyk. O dabar aš jau turiu eiti, nes pats ponas tuoj par jos. Parjojo raganius, atėjo prie vartų ir sako, gerai, spėjai, vaiką gausi, jei pažinsi, kuris tavo sūnus. Įleido žmogelį į dvarą ir parodė 3 karvelius. Tie karveliai tupi savo, o raganius klausė, kuris tavo sūnus? Žmogus žiūri, kad vienas karvelis su snapeliu sparniuką krapšto ir sako, šitas mano sūnus. Gerai, atminiai, sako raganius, bet dar sykį turėsi minti. Dabar išleido 3 varnus ir klausė, kuris tavo sūnus? Tie varnai laksto, o vienas visuka jam apie galvą. Sykį kaip suko tas varnas, tėvas jį sugriebė ir sako, tai šitas mano sūnus. Gerai, atminiai, bet dar sykį turėsi minti. Toliau išleido 3 ponaičius ir klausė, kuris tavo sūnus? O visi ponaičiai lygus. Tik žiūri tėvas, kad vienam ponaičiui iš kišenės matyti kamputis kepetaitės ir sako, šitas mano sūnus. Gerai, atminiai, sako raganius, gali vestis. Ir parėjo tėvas su sūnum namo, o dabar... Tėvai, sako sūnus, nėra kuo maitintis, turim žiūrėti kokio uždarbio. Aš pasiversiu bulium, o tu vesk mane į turgų parduoti, tai gausi daug pinigų, tik žiūrėk virvutės netiduok. Sūnus pasivertė bulium, o jau bulius toks gražus, kad gražesnio visame pasaulyje niekados nebuvo. Tėvas jį nusivedė į turgų, ateina toks ponas ir klausė, kiek nori už tą bulių? 100 raudonųjų. Ponui bulius labai patiko, užmokėjo už 100 raudonųjų, o senis sako, virbutės neparduosiu, ji man reikalinga. Imk ją sau, man tokios puvietros tai nereikia. Senis virbutė atsirišo ir nuėjo namo, o ponas bulių pastatė viename kieme. Kai jis atsitraukė, bulius to jau atsivertė žmogum ir pasivijo tėvą. Parėjo tėvas su sūnum namo, gerai sau gyvena už tuos pinigus, bet po vienos kitos savaitės žiūri, kad pinigai jau baigėsi. Turgaus dieną vėl, sako sūnus, aš pasiversiu eržilu, tu mane nuvesk parduoti, tai gausi apšiai pinigų, tik neperduok su kamanomis. Pasivertė sūnus eržilu, o jau dailus tas eržilas, kad dailesnio nerasi. Tėvas jį nuvedė į turgų, atėjo ponas klausė, kiek nori už tą eržilą? 300 raudonųjų. O tas ponas buvo raganius, kuris jo sūnų mokė. Jis tuoj užmokėjo 300 raudonųjų ir ima eržilą. Tėvas sako, aš su kamanom neparduodu. Raganius ėmė ginčytis, sudavė senių į kailį, o eržilą parsivedė namo. Stovi dabar vargšas tvartė su kamanom pamautas, pabėgti negali. Išbuvo jau kiek dienų ar net mėnesių sykį, ėmė jį tarnas šukuoti ir numovė kamanas. O jam tik to ir reikėjo. Kai tik kamanas numovė, žirgas bėgt, raganius po langų sėdėdamas pamatė, kad jau eržilas pabėgo, tuoj pasivertė vilku ir vytis, mato žirgas, kad vilkas jau netoli, tai pasivertė zuikiu, o raganius kurtų ir vėl vejasi, bėgo zuikis, mato, kad jau pagaus, tai pribėgo prie ežerų, persivertė ešeriu, o raganius lydeka ir gaudyt tą lydeka kaip tik griebs, ešerys savo ešerius pastato, jo nepaima. Ežero pakrašty mergas kalbi. Ešerys priplaukė prie krašto, pasivertė aukso žiedu ir išriedėjo ant kranto pas tą mergą, o ji paėmus už sumovį žiedant piršto. Raganius pasivertė jaunikaičiu, atėjo pas mergą, ėmė griežti smuiku ir prašo, kad atiduotų jam žiedą.
Merga neduoda, o jis vėl griežia, taip gražiai griežia, kad merga negali atsiklausyti. O vis prašo žiedo. Tas mato, kad jau bus blogai, pasiverti kviečių krūvute, o raganius tuoj pasiverti višta ir ėmė tuos kviečius lesti. Tada kviečiai pasiverti vanagu, šoko ant vištos ir sudraskė. O paskui vėl atvirto žmogum ir parėjo namo pas savo tėvą.